Jūs jau sukai mano kanalą Krostičių vaikiai, mano vardas Agnė, šiandien aš jums parodysiu sausio mėnesio apžvalgą, tai yra pasiuvinėtus darbus ir pabaigtukus. Taipogi turiu šiokios tokios informacijos apie klijus, apie mano naujas formas siuvinėjimui, printinimui ir siuvinėjimui. Ir taipogi savo naują aplanką, kurį pasidariau būtent dėl siuvinėjimo. Pirmiausiai, ką aš jums parodysiu, tai parodysiu štai tokias korteles. Čia kortelės yra su DMC siūlais, tai maždaug panašiom spalvom, kaip ir pats siūlas yra. Tokios kortelės, aš jas pasididinau, kadangi jos pirkti Etsy galima PDF failų ir yra tik tai du lapai. Kadangi tik tai du lapai, tai na, jie mažiukai, aišku, ir tie du lapai labai tinka puikiai kortelėms, ne kortelėms, o lipdukams darytis ir klijuot ant ryčių. Tai labai gražiai atrodančios tos ryties, taipogi ta parduotuvė turi ir pačių ryčių, jas ten plastiko tokio jas išpjauna ten ir, žodžiu, yra, jas galima jau nusipirkti netgi su klijuotom, man atrodo, tom rytėm. Žodžiu, visa paletė ten ir panašiai. Aš nepirkau nei ryčių, nei lipdukų, kadangi man jų tiesiog nereikia. Kadangi aš turiu tą savo siūlų laikymo tokią kaip dėžę ten, nu, su stalčium ir medinukus tuo savo, kur visi mano siūlai kabo po metrą savo karpyti, tai man tiesiog nereikėjo lipdukų. Tai aš pasigaminau tokį. Ką man tokių kortelių reikia? Tai ir du, ir priedo dviejų setų, tai reikia tam, kad aš turiu kai kur dar kai kuriuos papildomus siūlus DMC dėžutės ant ryčių, nes, nu, aš daugiau nei vieną matkelį nenorėjau dėti, tas rušiuoklė savo norėjau tiesiog turėti gražiai sukabintą ten, aišku, yra keletą, kur buvo sukarpyta daugiau, tai aš sudėjau daugiau, bet šiaip stengiuosi po vieną matkelį tik tai. Na ir man jau šiuo metu yra keletas tų siūlų, kur pasibaigia beveik, arba ten tik tai vienas metras belikia, tai jau kai žinau, kad tos spalvos tik tai metras belikia, aš tada ieškau, kur yra kas. Tai pirmiausia, čia yra viskas, kas yra matkeliais, tai tikrai daug matkelių, kai kur po šešis, kai kur po penkis, po du, po vieną yra, na čia kur po vieną, tai man atrodo yra ir antričių dar, tai problemos tame nėra. Ir žodžiu, čia yra viskas, kas yra matkelis. Truputėlį planokos mano tos kortelis gavosi, nes aš čia dariau mieste. O mieste, kai dariau, tai man gavosi tokios. Vat, ir iš tikrųjų labai brangiai kainavo, 2,50 eurų kainavo vienas lapas, bet man padarė nuolaidą ar 3 eurai. Žodžiu, man gavosi jau galutinė suma 2,50 eurų, nes aš 10 lapų laminavau. Tai čia yra 8 lapai, gaunasi, kai aš jas pasididinau. O ten, kur tie du lapai, kur mažesniais, kur lipdukams daryti, tai buvo tik du lapai. Tai ten 8 didelių ir 2 mažiukų. Tai aš 10 lapų dariausi, man būtų paėmė 30 eurų, berods, bet paėmė tik 25. Na ir aš pagaliau sakau, ne, man nepatiko, kaip jie padarė, žodžiu. Galvoju, einu, pažiūrėsiu, kiek kainuoja tas laminatorius pats. Ir aš jį įsigijau už, dabar nepasakysiu tiksliai, bet žinau, kad vos ne ta pati kaina gavosi man 20 lapų tų, kur įmaučių tokių, kur laminuot. Ir pats laminatorius gavosi tiek pat, kiek aš tuos 10 lapų įlaminavau. Ir gaunasi šitos truputėlį kietesnės, nes aš pasiėmiau truputėlį geresnės kokybės ten tą laminavimą tas įmautas. Dabar aš jau iš vis turiu gal 400, tai aš tiesiog laminuoju viską, kas man papuola. Ten ir dukros sertifikatus iš karate ir taip toliau. Žodžiu, viską laminuoju ir maždaug taip. Tai va šitie mano jau, kur yra padaryti, tai čia yra kas ant ryčių. Tai pirmiausiai, kur aš einu pabaigusi siūlą iš savo pagrindinės tos, einu į šitą, kur ant ryčių, pažiūrėti, ar yra. Jeigu yra, tada aš imu tiesiai iš dėžutės, kur yra ryties. Kaip aš laikau savo siūlus papildomus matkeliais, realiai turiu maišiuką,
Kiekvienai kortelė turi pamaišiuką, kiekviena kortelė turi savo numerį. Vat. Ir ant kiekvieno numerio ten parašyta irgi nuo kiek iki kiek. Vat, nuo B5200 iki 18, tada 19 iki 153, 154 iki 221 ir taip toliau. Ir ant kiekvieno maišelio aš turiu numerį, žodžiu, man labai lengva rasti, aš pasižiūriu, ar yra čia tas papildomas ir einu tiesiai to maišiuko ieškoti. Vat, tai tokias du setus kortelių pasidariau. Taipogi turiu nekarpytas, tik tai lapais, 8 lapus įsilaminavus, kur rašau pirmą matkelį, paskui kas yra ritėse, su pliusu. Tai vat, tai ten jau pagrindinis inventorizacija, jeigu man reikia kokio nors šopingo. Toliau aš pasigaminau savo tokį aplanką. Tai aplankas mano su planu prieky. Planas yra toks, nu, nepilnai, kad jį naudot, tiesiog grinai savo pačiai. Tai nebūtinai čia, kad 100% įvykdyt, tik tai tiek, kad vat savo pačiai, vat toks planas, iš tikrųjų jisai nedidelis, čia jums atrodo, kad jisai belia kokio dydžio tas planas, bet jisai yra nedidelis, nes vat jau du punktai iš to įvykdyti. Ir dar čia beveik įvykdyta. Tai aš suplanavus 12 Wonderland Crafts. Tai yra, nu, tokį, vat, tokį pasižaist. Galima juos visus per vieną mėnesį įsiuvinėti, galima į mėnesį po kelis. Tai aš nusprendžiau mėnesį po kelis padaryti, kad turėčiau pabaigtukų. Pavyzdžiui, jeigu aš pabaigiu kažkurį nors iš tų norimų, tai nesiuvinėju tą mėnesį šitų, bet maždaug turėt kas mėnesį kažkokį pabaigtuką, kad galėčiau kažką jums parodyti, nes realiai tuos procesus, tuose rėmuose, tai, na, sunku parodyti. Tai vat, tai šioks toks planas, tai ką aš plane turiu, turiu 12 Wonderland Crafts, 3 Dimensions coinės, 2 Mereška, vienas arba 3 Dimensions Ornaments, tai tie būtų na, va tokį, va kaip šitas, va. Tai čia aš turiu pasidarius jau kažkiek ir aš paspausiu, taip. Nu, iš šitos serijos jie yra 4. Tai žodžiu, va tokius pasiuvinėti. Tai vienas jau yra padarytas, vienas pradėtas ir dar du šiaip. Tai kadangi aš juos siuvinėjau, tai man kai ko prireikė. Ir realiai, kadangi beveik visos spalvos atitiko, tik tai po vieną iš tarp rinkinių skiriasi spalva, tai aš nusprendžiu pasigaminti tam tikrą organizerį. Tai aš jums kurią nors dieną, vasario viduryje, galbūt net vasario pabaigoje, nufilmuosiu ir parodysiu, pademonstruosiu, kaip aš naudoju savo naująjį organizerį. Tai vat tą organizerį irgi gaminausi, tai buvo šiek tiek daugiau laiko užėmė ir vieną dalį to organizerio aš turėjau pasidarius jau prieš kalėdas, kitą dalį organizerio dariau jau sausio vidury, tai buvo tokių nelabai daug siuvinėjimo dienų iš tikrųjų, nes buvo labai daug darbo su popieriais ir su tuo organizeriu. Tai vat, ir toliau Dimensions Victorian Charm, tai tas raganų namelis, Dula Narte, tai aš turiu du pradėjus tokius, kuriuos norėčiau baigti ir dar bus du likę kitiems kartams. Paskui bent jau 10 tūkstantį ant Haedo, paskui 25% drakono iš Chimeros, sutvarkyti 12 gražuolių ir pasiuvinėti, ką dėl sutvarkyti, dėl kad turiu kavos dėmę ant jų. Tai išplauti, išlyginti ir sudėti ant rėmo. Nemažai rėmų esu jau išmetusi, pasilikus tik tai arabeską ir geruosius, tai gerieji Omanik ir Needle Needs, taipogi naujo laukiu Nurgė rėmo, bandysim, tai vat, ir toliau pasiuvinėti, na, aš čia vieno vieto pasirašius 50%, o kitoje vietoje parašius pasiuvinėti bent jau Dimensions One Christmas Eve, tai šitas rinkinys man labai labai patiko ir aš labai norėjau jį siuvinėti dar prieš
prieš 2 metus, na, beveik prieš 2 metus. Bet nutiko taip, kad mano kojinės, kai buvo sudegintos, aš turėjau įtraukti kojinės, tai dabar būtinai turiu įtraukti kojinės irgi ir siuvinėti. Na ir toliau jau matyti lapai va tokie mano pradėtukų, tai čia būtų praeitų metų tie pradėtukai. Paskui turėjau kažkada atsispausdinęs tokių vat formų, tai tiesiog susirašiau daugelį dalykų. Vat ir, žodžiu, na, va tokios, vat visokios eina formos užpildytos, čia ir schemos ir taip toliau. Paskui čia, vat kas mėnesį, kiek ten pasiuvinėta, nes čia šitam darbui, tai man reikės atskirai darytis arba sąsiuvinį ar ką, nes jisai labai didelis pirmas dalykas. Antras dalykas, neturiu sago, tik tai patent keeper, tai man reikės tiesiog, kad turėtų atskirai, kiek kasdien siuvinėju, kad žinočiau, kiek mėnesį padariau ir kad galėčiau čia įrašyti. Nes realiai vien dėl to dabar kol kas ir nesuvinėjau, nes labai daug vietos užima į didelis rėmas ir noriu aš kojines įsuvinėti. Na ir štai mano ta kojinė, kur aš suvinėjau šį mėnesį šiek tiek. Na ir va tokie visokie darbai. Tai va šitie du lanartė, šitą ir šitą lanartę norėčiau pabaigti. Šitą lanartę aš iš vis esu siuvinėjus gal tik tai 3 dienas, net nepasakysiu, galiu pažiūrėti šiaip sagoj. Nes kai kurios progresus man pavyko išsisaugoti. Taip, suvienėjusi su 3 dienas tik tais, turiu jau 19,92%, čia reikės įrašyti, kai pradėsiu suvienėti. Tai norėčiau pabaigti. Toliau šitą kojinę reikės persiuvinėti, šitą irgi persiuvinėti. Galvoju, galbūt net šitą pasiuvinėti. Na ir čia tokie, vat, visokie, vat, tokie. Ir, žodžiu, aš į daugumą jų įrašysiu viską, kai pradėsiu siuvinėti. Kadangi, na, ne viskas dabar kol kas reikalinga. Tai, žodžiu, tokį popierizmą pasidariau. Ir šie čia buvo daugiau pabaigtukų formos, bet aš jas realiai naudosiu, vat, tik tai pradėtukams, o pabaigtukams esu jau paruošus šituos, kad tiesiog įrašyti datą ir aprašymą, ką aš noriu ten, ką aš noriu, vat, čia į tuos. Tai esu pasidariusi jau kitokias formas. Ir kadangi jau pasidariau tas kitokias formas, tai dar nieko neprašiau, tik tai vieną darbą prašiau, nors yra baigti du. Tai vat nerandu, kur aš šitą formą pasidėjau su gražiu tokiu vat rėmeliu. Tai tiesiog pasidariau kitą vat tokį. Na ir čia mano bus visi tokie vat pabaigtukai. Būtent apipavidalinti štai taip. Neturiu atskirai čia formos įrašyti spalvoms, bet galvoju prie fabrik čia tiesiog įrašyti kiek spalvų arba į aprašymą čia. Tai vat tokius turiu du paveiktukus jau ir šiais metais du paveiktukai bus aprašyti. Tai vat čia tik tai juodraštiniai variantai, kad aš realiai juos bele ką galiu rašyti, o paskui tik perrašysiu į paveiktukus. Tai toks aplankas yra 40 lapų ir įmaučių tų ir 40 progresų, tai man dar 4 likę. Tai žodžiu, 36 progresai čia yra. Toliau keliaujam. Keliauju prie šitų naujų. Čia buvo tokio tipo irgi popierizmas toks, vat būtent. Tai kažkada turėjau tokį lapą, kad vat taip būdavo, čia įrašau. Ir čia data ir diena surašau. Paskui grįžau prie tokio varianto, vat. Na ir tiesiog vat taip žymiuosi čia savo. Nes kai pradėjau tvarkyti savo pabaigtukus, mano pabaigtukų yra tikrai nemažai, jų yra gerokai jau virš 100, berods 130 ar kažkas tokio tų pabaigtukų, tai jų tikrai labai daug ir kelių metų aš tiesiog neturiu jokio kitokio popierizmo išskyrus va tokius, tai man iš šito viso reikalo reikės išsirinkti visus pabaigtukus ir susižymėti, tai aš turiu tikrai didelę krūvą popierių dar sutvarkyti. Šiandien daugumą jau pradėjau ten žiūrinėtis, tai bandysiu kaip nors susiorganizuoti. Na, o čia keliaus krokodilų suspaudžiam ir keliaus ant lentynos į šių metų. Žodžiu, pasidariau tokius kaip aplankus irgi ten kiekvieniems metams visą info ten dedu, kol kas, kol nieko nesutvarkyta gražiai. Tai va, žodžiu,
ant žemės ten popierių išdėliota visur, ten tas tam priklauso, žodžiu, yra ką veikti. Tai realiai gali ten dirbti mažiausiai savaitę laiko, kol tuos popierius susivesi į kompiuterį ar surašysi ir taip toliau. Žodžiu, tokios naujos formos, man jos labai bus patogios. Čia yra mėnesio ataskaitos ir mėnesio planų. Tai pavyzdžiui, va čia yra, pradėjau ten tokį ir tokį darbą, kada pradėjau, čia yra pabaigtukai, čia yra mano sąrašas, kuriuos suvinėjau tą mėnesį ir arba ruošiuosi suvinėti. Ir čia yra, ką aš noriu su jais daryti, tai būtų ten kiek išsiuvinėti tų kryželių, ar ten pabaigti darbus. Na ir čia ar įvykdžiau ar ne. Žodžiu, jeigu tai yra tik tai judinama, kažkoks pradėtas darbas, tai įrašau, kiek buvo kryželių, kiek buvo procentų, kiek padariau, kiek dabar procentų ir kiek iš viso padaryta kryželių. Iš viso, ne tiek, kiek per tą mėnesį, bet kiek iš viso padaryta. Tai nes per mėnesį užtenka jau čia įrašyta, o čia kiek iš viso yra padaryta. Galvau dar įdėti vieną grafą, kiek liko padaryti, bet tiesiog įdėjau, ar pavyko įvykdyti ar ne, yes, no. Na ir tokius vat atsispaudo, čia šiek tiek dar užrašų, ten padaryti kelis video apie pradėtukus ir du rinkinius iš Wonderland Crafts pasirašiau ir čia, žodžiu, jau pabraukiau, nes dun padaryta. Na ir šitie vat čia įrašyta, kiek kurią dieną siuvinėjau. Taip, tai čia būtų toks mano, šitą aš pasilieku šiek tiek arčiau, kadangi man reikės parodyti ir keliausim dabar prie mano darbų. Šiais metais aš pradėjau pirmiausiai siuvinėti marešką iš tų jau pradėtų darbų. Pabaigtukus aš paskui parodysiu, tai iš pradėtų darbų, tai aš pradėjau siuvinėti merešką, tai šis lips, miegančioji gražuolė aš ją vadinu, ir žodžiu, aš jau turiu padarius tiek, man beliko, va, tik tai užpildyti tą įratą visą tą, šitą dalį, tai liko jau ne per daugiausiai. Turėčiau šį mėnesį pabaigti, nes jau planas padarytas vasario mėnesį pabaigti ir šį darbą siuvinėjau pirmiausia, kadangi norėjau atsiskaityti ir nelygintas nieko, tiesiog aš kai siuvinėjau, čia taip vat uždengiu, čia prisegu tuo magnetuku, kad būtų, žodžiu, nieko per daug, aš nei ten tų vadinamų trisikėlių dedu, nei ką, žodžiu, taip jisai ir yra. Tai kalbant apie tai, kas buvo ir kiek padaryta, tai šį mėnesį, sausio mėnesį, kai aš jį pasiėmiau padaryti, suvinėti, tai buvo 64,32%. Tai nebuvo čia padaryta, čia buvo tokių skilių pilna ir čia realiai nieko gero nebuvo padaryta. Tai buvo viskas matyti mano praeitam video. Ir žodžiu, aš tiesiog ėmiau siuvinėti, nes jisai dalyvauja kryželis po kryželio projekte. Na ir siuvinėdama šitą darbą, aš tiesiog siuvinėjau, galvoju, kaip būtų faina dabar tiesiog turėti dar vieną planšetę, žiūrėti video. Ir kai žiūri video, žodžiu, viskas, kad būtų vat čia šalia, žodžiu, saga ir video žiūrėt planšetė, žodžiu, antros planšetės visai norėčiau. Ir besivinėjant, aš taip pagalvojau iš šį ryto, paskui vakare pasiėmiau skaityti knygą. Ir dažniausiai skaitau knygą iš planšetės arba Kindle. Ir kadangi nutiko toks dalykas, kad aš užmečiau elektroninę cigaretę ant savo planšetės, tos, kur man, nu, mano visa saga ir viskas yra, tai aš jį sudaužiau ir galvoju, nu ką, sudaužiau, dabar paimsiu, nusipirksiu tokią pačią. Iš karto padėjau planšetę, nes tam pikseliai pabėgo, žodžiu, visas kraštas ten juodas gavosi, ten paskui baltom juostom nueina ekranas. Pats ekranas, stiklas nesudaužytas, tik tai, žodžiu, viduj pabėgo pikseliai jau. Ir pasidėjau planšetę, nusipirkau kitą. Tokią pačią kaip ta, tik tai tie, kad, nu, nauja. Ir
Ta planšetė turėjo ateiti jau man tada penktadienį, aš prisimenu. Ir buvo penktadienis 13, kai turėjo ateiti ir ten tas vairuotojas man tos planšetės netvežė. Pažymėjo, kad bandė atvežti, bet jo prie durų nebuvo, aš ten išbėgau į lauką net žiūrėti, nes realiai apsimoviau batus ir dar galvoju, pirštų perbrauksiu per tą sekimą, pažiūrėti ir žiūriu lygiai 5.44 prie durų, bet jo nebuvo, išlėkiau pro duris pažiūrėti, jo nėra niekur, jokių nebuvo, kaimynas kameras pažiūrėjo, jokių nebuvo, nei vaniukų nieko, žodžiu, buvo kaip tik 10 minučių labai ramios, niekas nebuvo atvažiavęs į tą jau rajonėlį, kur aš gyvenu. Ir žodžiu, aš labai smarkiai supykau, buvo daug skambučių į klientų aptarnavimą, bet ne į tos parduotuvės, kur aš pirkau, tiesiog į ten, kur veža, į vežėjų kurierių. Ir gavosi taip, kad mano ta planšetė, kurią aš nusipirkau trečiadienį, jinai netėjo. Aš šeštadienį jau pirkausi naują, kelis kartus brangesnę planšetę ir ten teko kaip realiai jau nebegalėjau iš kitos planšetės nei atgaivinti nieko. Jinai iš vis ten sunkiai be matėsi kas nors ir jinai ten jau nebenorėjo nei ten užstrigo sagą iš vis ten žodžiu ir jau mano galvojau visi progresai viskas dings, nes realiai aš jos nejungiau, nejudinau vien dėl to, kad laukiu kitos tos planšetės, jinai turėjo ateiti per 2 dienas. Na ir taip gavosi, kad jinai netėjo, žodžiu, ten buvo labai daug visokių reikalų, aš ten ir su garda, ir su skambučiais, žodžiu, labai daug streso. Tai galiausiai aš likau tik tai su viena planšete ir dabar suvinėjau tik tai iš jos. Vat tokia rožinė ir tikiuosi aš nepasakau tos istorijos 2 kartus, nes iš tikrųjų tai buvo labai stresinė situacija. Tai vat tai galvoju, kad galvau galbūt ir antrą nusipirksiu gal gimtadienio progai ar kaip. Ir žodžiu, suvinėjau dabar iš tos planšetės ir negaliu atsičiaugti, nes jinai, nu, nereali. Tikrai nereali planšetė. Galvojau nusipirkti truputėlį tą didesnę, kur yra, nu, kur labai brangi Samsungo planšetė. Bet aš nusipirkau tik tai Tab S8, tą Galaxy, Samsung Galaxy Tab S8 ir paskui norėjau pirkti S8 Ultra. Tai Ultra ten televizorius toks, tai tą būtent nusipirksiu kitą kartą. Ir, žodžiu, mano ta gražulė va taip atrodo. Labai planšetė gera, yra su tokiu pieštuku, nors ir prieš tai mano planšetė buvo su mėlynu pieštuku. Bet tai, jinai super, čia va paspaudė, jinai va atsiranda, žodžiu, visokie ten dalykėliai. Kaip tik prisispaudau kaip visą laiką. Ta, ir, žodžiu, planšetė nereali. Ir su jie suvinėti yra labai gerai, nes jinai truputėlį didesnė nei ta. Neturiu dar jokio dėklo aš jai, bet jinai su dėklu ir nelabai telpa į mano tuos turimus stovus planšetėms. Tai, žodžiu, dar kol kas laukiu ir klaviatūros, jinai veikianti kaip kompiuteris yra. Ten klaviatūroje nuspaudus mygtuką, žodžiu, laukiu klaviatūrą, kada ateis ir tada susitvarkysiu jų planšetę pilnai. Bet iš anos planšetės labai daug visko negalėjau ištraukti, kadangi tiesiog nebekreipiau dėmesio galiausiai ir ištraukiu tik tai progresus, kurie dabar yra, o ten, kas buvo pabaigtukais, viskas jau nuėjo velniop ir sutaisyta yra dabar dukrai atiduota, bet dėl to man yra labai didelė problema, kad aš negaliu susirinkti visų savo pabaigtukų ir ten, kada jie pradėti ir panašiai, nes realiai viskas popierizme, kuris ten kambarį ant grindų visur mėtosi. Tai vat, ir žodžiu, suvinėjom, kalbam dabar apie tai, kas čia, ir suvinėjau aš 5497 kryželius, tai užpildžiau gan nemažai, kiek dienų, kažin, suvinėjau. Pažiūrėsim. Suvinėjau 10 dienų. Man labai sunkiai ėjusi. Daugiausiai buvo išsuvinėta 897 per vieną dieną.
Paskui visos kitos dienos yra po 200, po 100, netgi 46, va yra 600, yra 700, žodžiu, bet toks vidurkis, tai nepasakyčiau, kad labai daug, na, praktiškai 550 kryžiukų į dieną iš to, kiek suvinėjau. Tai šiuo metu yra 84,17%, tai realiai aš įsuvinėjau apie 20% darbo per sausio mėnesį. Tai man liko jau, galima sakyti, 15% darbo, tai aš manyčiau, kad turėčiau įsuvinėti. Na ir likutis yra 4381, iš ko yra 1853 backstage biesas ir 3455 paprastų kryžiukų. Labai tikiuosi pabaigti, kadangi nors mėnuo yra trumpesnis, bet aš planus pasidariau šiek tiek didesnius, nes, nu, toks jausmas, kad aš iš tikrųjų grįžtu prie siuvinėjimo jau atgal. Tai gana ribotai darau papirizmą, gana ribotai skaitau ir gana ribotai darau ten visokių kitokių reikalų, kad galėčiau šiek tiek daugiau pasiuvinėti. Tai, bet siuvinėjimo paties buvo tikrai, nepasakyčiau, kad labai daug šį mėnesį, tik tai 12626. Tai realiai dvigubai mažiau nei kad visą laiką, bet aš iš tikrųjų padariau gan nemažai kitų darbų. Kitokių darbų, ta prasme, ne vien suvinėjimo. Tai vat, tai toks progresas būtų. Tai čia reikės dar backstitch'o viską padaryti, žodžiu, čia dar užsipildys, bet čia bus jau daugiau tokių ir plotų, kur suvinėjimo, kad nebūtų taip, kad vien kažkokie ten uogos ar kažkas dar. Man atrodo, kad aš uogų daugiau, nebeturėsiu daugiau uogų, tai lieka dar tik tai šitos dvi gėlės ir šitas viduriukas. Aš kažkaip galvau, kad šitas vidurys man bus labai sunkiai siuvinėti, palyginus su tuo, kad yra mereškos saulėgražos pas mane. Tai saulėgražų viduriukai tai yra tragedija kažkokia siuvinėti. Ir, žodžiu, lieka čia tik tai vat viršus. Dabar kalbant apie pačią merešką dar, aš parašiau elektroninį laišką mereškai. Ir paklausiu, ar galėtų jie man atsiųsti XSD failą tų saulėgražų. Sakau, jeigu jūs nenorite ten siūsti ten tų saulėgražų, ten to ir to žodžiu, to failo, tai jeigu nesunku, parašykit man, kiek yra kryželiais, pusiniais kryželiais ir kiek yra backstitch'o tose saulėgražose, nes, nu, aš dėl savo statistikos norėčiau žinoti. Tai aš šiaip galvoju, ką man ten daryti perinkimą, jeigu man tai reikia tik tai vat, tokios informacijos. Na ir kas nutiko? O nutiko taip, kad jie man atrašė, kad dėl piratavimo nenori duoti failo ir taip toliau, prašau ten tipo, nesupykti ir taip toliau žodžiu, ir jie man nesuteiks informacijos. Aš jiems atrašau vėl. Aš sakau, nu, jūs man, aš suprantu, jūs man neduodate XSD failo, tiek tos, aš įsivinėsiu iš popieriaus, bet jeigu nesunku, ar galėtumėt man parašyti, kiek yra kryželiais, pusiniais ir BS, nu, ten, koks, na, skaičius, statistikai. Ir jie man atrašė tą patį. Jie man atrašė, kad jie negali man suteikti tokios informacijos. Na, tai jeigu aš rinkinį nematau tokios informacijos ir kuo tas piratavimas ir kryžiukų skaičius turi, ką turi bendro, aš nelabai supratau. Realiai, iš kryžiukų skaičiaus nemanau, kad kas nors išsivinės visą darbą. Ir čia aš klausiu vien tik tai dėl statistikos, tai aš nelabai suprantu, kodėl jie negalėtų man tiesiog paimti ir parašyti. Na, suprantu, kad jie ten galbūt labai jau užsijėmė ir taip toliau, ir čia kiekvienam neaiškins, kiek ten tų kryželių yra ir panašiai. Bet jeigu jie man atrašė, tai, na, manyčiau, nebūtų labai sunku taip. Pat Novas Labada, kai aš jiems parašiau per Instagramą ir jie man kuo puikiausiai atrašė visų mano trijų turimų rinkinių informaciją ir jokios problemos, aš pasidalinau nuotrauką, dar jie paklausė, ar gali pasidalinti nuotrauką savo profilį. Na, aš sutikau ir jie pasidalino, ar viskas tvarko. Žodžiu, ta nuotrauka iš tikrųjų buvo gan gražiai padaryta, tos Novos Labados, kur aš turiu išsivinėjus adatinę. Na, ir jie be jokios problemos man tą informaciją suteikė.
O čia, kuo kryželių skaičius su piratavimu yra susijęs, na, realiai aš nesuprantu. Na, tai aš jiems ir atrašiau. Atrašiau, kad, na, jūs man informaciją tokią, nu, tokio, jokios informacijos nesuteikėt ir vos ne informacijos prašymų, vos ne piratavimu kaltinat, tai, žodžiu, nusipirkau rinkinį, rinkinys priklauso man ir su tuo rinkiniu aš galiu daryti, ką tik noriu, todėl aš nuskanuosiu tą schemą, nusiųsiu panelį, kuri daro perrinkimus, jinai man duos perrinkimą, aš tada sužinosiu savo reikalingą informaciją. O ar ta panelė toliau neplatins tos schemos, ar jinai nepatalpins į ten kokį nors pindį ir panašiai, aš garantuot negaliu, nes realiai jos padaro perrinkimą ir juo prekiauja, jei kas nors kreipiasi. Tai sakau, na, aš su savo rinkiniu daryti galiu, ką noriu, aš jį galiu siuvinėti, aš jį galiu padovanoti, aš jį galiu parduoti, jeigu noriu, aš galiu išsiuvinėti ir likučius parduoti, jeigu noriu, žodžiu, su juo daryti, ką galiu, ką noriu su tuo rinkiniu. Tai aš masinės gamybos netidarysiu, bet aš noriu nusiskanuoti schemą ir aš ją nuskanuosiu, kadangi priedo ir taip schemą skanavau, nes tiesiog vienoje pusėje backstitches, kitoje pusėje yra paprastai kryžiukai be backstitcho ir tų dviejų schemų aš suklijuoti negaliu, o aš paprasčiausiai negaliu suvinėti iš tokių schemų, kur yra tie pilki kryžiukai užtušuoti, kur po tris yra puslapį tas perėjimas, nu, tiesiog nepakenčiu aš jų. Aš mėgstu geriau tada susiklijuoti schemą, na, kadangi schemos klijuoti negaliu, aš ją turėjau skanuoti. Na, skanuot, tai skanuot. Galbūt aš tos schemos ir nesiųsiu ten tiem perrinkimam, aš ten nenumirsiu dėl tų kryžiukų skaičiaus, bet tiesiog tas emailas man atsiųstas, kur pasakyta, kad kryžiukų skaičius su piratavimu kažkokiu susijęs, nu tai laba diena. Tai aš realiai atrašiau taip, kaip norėjau. Žodžiu, sausis man buvo labai nervingas mėnuo. Labai daug visko nutiko. Ir vaikas sirgo, ir iš mokyklos teko anksčiau parsivesti. Ir taip toliau, žodžiu, nesisekė man kaip reikalas tą sausio mėnesį. Vat, tik tai tiek, kad vat, pasiuvinėjau nemažai. Tai vat, tokios tokelės su mereška. Tai aš turiu dar vieną rinkinį nusipirkusi, kurio jūs nematėt YouTube'ai. Tai kur daug ten tų aguonų irgi toks laukas ten siuvinėjo nemažai per mereška savo. Ir tą esu nusipirkusi ir galvojau pradėti. Gerai, kad turiu XSD failą ir aš galiu siuvinėti jį taip. Tai vat, tai trys rinkiniai iš Mereška. Vieno neturiu XSD failo, bet bandysiu išsiuvinėti šiais metais irgi. O kitas, kur yra rinkinys, tai aš turiu XSD ir bandysiu pagal XSD siuvinėti. Ir daugiau su Mereška tikrai nieko turėti nenoriu bendro. Nebent pirkčiau rinkinį, jeigu rasčiau kur nors sagai failą. Tai pirmiausiai susidomėsiu rinkiniu, perausiu visą internetą, kiek įmanoma, kad surasti XSD failą, jeigu yra. Jeigu yra XSD failas, tada pirksiu rinkinį. Jeigu nėra XSD failo, aš tą rinkinio kodą užsirašysiu kur nors, kad vat visai norėčiau ir kol neatsiras sagos variantas, tol nepirksiu rinkinio. Tai, nes tikrai parašyti emailą tokiai įmoniai, kuriai kryžiukų skaičius kažką turi bendro su piratavimu, tai laba diena. Tai kaip tik piratavimas yra labiau, kai aš tą schemą nuskanuosiu ir nusiųsiu kam nors padaryti perrinkimą. Tai didesnis piratavimas nei kryžiukų skaičius. Žodžiu, pamirštame mes maraišką. Bandysim šį mėnesį, planas yra pabaigti ir keliaujam toliau. Toliau aš keliauju, aišku, patraukiu planšetę pirmiausiai, nes nebenoriu jokių problemų daugiau, nes tikrai užsakinėti iš tos firmos nekas. Iš tos firmos gal užsakinėti ir nieko, bet vat, kad vežėjai nekokie, tai baisu ką nors pirkti. Ir toliau siuvinėjau aš Dimensions Victorian Bears koinę. Tai vat meškių koinė yra tokia. Čia matot nedaug medžiagos, ten daugiau, nes ji buvo kartu su kita kojine, kur su tokiu dideliu sniego seniu ir ten draugais, žodžiu, Dimensions Snowman and Friends, tokia, man atrodo, vadinasi. Tai, tai vat, tai žodžiu, aš atkirpau ir padalinau, įdėjau kitą rėmą tą kojinę ir siuvinėjau atskirai. Na, man ten tiesiog vidurio netempė.
Tai kadangi netempė man vidurio, tai aš nusprendžiau, kad tiesiog atkerpu ir viskas. Ir nėra čia ko smulkintis. Tai vat, išsiuvinėjau gan nemažai. Keliavom pažiūrėti kiek. Buvo išsiuvinėta 5296,5. Tai 17,86%. Išsiuvinėjau daugiau nei buvo. Tai išsiuvinėjau 5344. Ir šiuo metu yra 35,91%. Tai 10 tūkstančių kryželių. Parodysim dabar planšetėje, kaip atrodo išsiuvinėta, turėtų kaip atrodyti. Atrodo vat štai taip. Ta kojina. Ir kiek man liko? Man liko 18, beveik 19 tūkstančių kryželių. Tai aš planą pasidarau 4 tūkstančius kryžiukų kiekvienam tam darbui. Tačiau niekas nedraudžia man daryti daugiau. Tiesiog pasidarau mažą planą vien dėl to, kad jeigu aš jį vykdysiu, man didesnė motyvacija bus. Tai 4 tūkstančius aš buvau padarius, tai viršijau planą 1,5 tūkstančio. Tai buvo išsiuvinėtos kojytės, buvo čia sijono apačiai išsiuvinėta, buvo šiek tiek čia išsiuvinėta. Ir čia, žodžiu, viskas buvo tuščia. Vat, čia viskas tuščia buvo. Čia nieko nebuvo, žodžiu, buvo tik tos kojytės išsiuvinėtos ir šiek tiek čia raudono. Čia truputį to raudono, bet nedaug. Žodžiu, visa kita aš išsiuvinėjau daugiausiai kryžiukų dalį. Čia buvo pradėta šiek tiek, bet nebaigta, buvo nei pusiniais čia padaryta niekur, čia nebuvo nieko. Ir buvo pusiniai tik tai šitie visi padaryti šičia. Ne, ir tai ne visi padaryti, buvo čia trūkumas dar. Tai, žodžiu, viską čia vat užbaigiau, čia jau ir BS padariusi esu. Čia darysiu BS, žodžiu, viską užpildysiu kiek įmanoma iki va šitos linijos. Ir tada suksiu ją apačią, todėl man teks padaryti trumpą video, paskui gale sujungti kitą mėnesį, kad parodyti, kaip atrodo tai viskas pabaigta iki šitos linijos ir subiesinta, nes aš suksiu kiek įmanoma daugiau. Vat, tai užsukinėti reikės man visą šitą rėmą ir žodžiu, tada jau bus galima matyti tolesnį progresą, tai man reikės padaryti video, kai jau bus viskas baigta. Ir aš nesu tokia gera siuvinėtoja, va, aš aišku turiu palikti kažkokių siūlų, bet daugiau už ten jau nebeįmanoma man pasiuvinėti, tai aš ir palieku todėl tuos siūlus. Tai tik užpildyti reikės iki tos juostos, va čia būtent, sugalvojau, kad iki tos juostos viską išsiuvinėti. Tai mažiau nei 4 tūkstančiai iš tikrųjų, nes backstitch'o čia yra, nežinau kiek ten likę, 6400 backstitch'o rašo. Ir dar 1000 ten longstičio, tai longstičas bus būtent kepuriai ir berods čia bus longstičio. Jo, man atrodo, daugiau ten nėra. Reikės originalią schemą pasižiūrėti, kadangi mano originali schema yra Lietuvoje, tai aš turėsiu spausdintis, ieškoti, kur yra skanas ir spausdintis, nes aš šito rinkinio nepirkau antrą kartą. Ir iš tikrųjų Elenai Kotovai parašiau, kad per Būtsį galima apmokėti Rusijoje, tik tai nežinia kaip su paštu. Jeigu paštas veikia normaliai ir galima išsiųsti į Airiją, tai aš turbūt, kad pirksiu keletą rinkinių. Visai norėčiau nusipirkti dar ir šitą rinkinį, kadangi vien dėl originalios schemos, nes kiek žinau, kiek prisimenu, tai sagoj buvo klaidų, aš tik jas nesu pažymėjusi niekur savo. Tai vat, nežinau, čia reikės man backstitch'ą pasidaryti visur. Aš neprisimenu, man atrodo, čia buvo coachingas. Reikės pasižiūrėti tiksliai schemoje, todėl viso backstitch'o ir nedariau. Bet pasistumėta tikrai nemažai, džiaugiuosi, kad man tiek pavyko. Tikiuosi viską iki tos linijos padaryti ir padaryti dar šiek tiek daugiau, BS padaryti. Taigi, ką aš turiu? Aš turiu kitą mėnesį suplanavusi. Taip, suplanavusi turiu irgi 4 tūkstančius, bet bandysiu daryti daugiau. Nors vasaris yra trumpesnis mėno, bet aš esu tikrai suplanavus nemažai. Man ten ir mereškus liko beveik 5 tūkstančiai ir
4000 Dimensions ir 3 Wonderland Craft. Tai suplanavusi su daugiau nei sausiui, bet aš jau daug maž apsitvarkiau tai, kas buvo sausiai planuota sutvarkyti. Tai turbūt, kad gausis daugiau pasiuvinėti. Toliau keliaujam mes, atsisveikinam su meškiais ir keliaujam mes prie pabaigtukų. Tai vat pabaigtukų info tokia. Aš juos turėsiu išsisaugoti kur nors atskiroji papkį, nors tikriausiai aš tiesiog dėsiu į šitą aplanką, kur ir buvo. Ir pabaigtukus ir tiesiog gale metų juos visus išimsiu ir paprasčiausiai dėsiu jau į tą aplanką, kur nusipirkau, kur man reikalingi. Žodžiu, aš taip ir pasidėsiu dabar, kad man per daug ne užimtų vietos ir tiesiog nepamėščiau iš jų. Ir štai mano pabaigtukai. Priedo matėt mano pirkinį planšetę ir dar parodysiu vieną pirkinį, kurį naudojau būtent šitiems pabaigtukams. Tai eglutė buvo suvinėta iš Wonderland Crafts, buvo suvinėta sausio pačioj pradžioj, sausio pirmą pradėta, sausio antrą pabaigta. Ir aš jį suvinėjau 2 dienas, kadangi, na, aš dirbau, aš dirbantis žmogus. Tai aš pradėjau ir išėjau į darbą, žodžiu, man būna taip, kad aš žinau, kad jau nebedirbsiu ten ir panašiai, bet vis tiek man paskambina, tai būna ir taip, kad tokį rinkinį 2 dienas suvinėjasi, šiaip jie suvinėjasi 1 dieną, be problemas man, kartais suvinėjasi 1,5 per 1 dieną, tai labai, na ir jis nėra didelis, kadangi tik 816 karoliukų. Karoliukų spalvos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 spalvos plus 3 spalvos didesnių karoliukų. Tai vat dar šitą informaciją reikia susirašyti. Žalia spalva filco ir naudojau tam tikrus klijus, parodysiu vėliau. Ir vat štai tokios rogės. Šias rogės aš suvinėjau irgi 2 dienas. Nes aš neprisimenu, ką aš veikiau, kad aš nustojau jas suvinėti. Aš pradėjau jas 30 dieną ir pabaigiau 31 sausio, tai čia pati pradžia, čia pati pabaiga. Kadangi buvo planas padaryti kažką, tai aš įsirinkau šitas rogės. Jas gavau iš pernai iš mano palėpės. Tai yra 969 karoliukai ir FLK 7 471, o eglutė FLK 389. Tai čia mano 2 pirkiniai iš mano palėpės. Jau praeitų metų pirkiniai. Kadangi aš pirkinių video nedariau, aš vis beveik nieko nedariau, jokių video pernai metais. Tai jau vat ir pradėti ir baigiami darbai yra iš pernai metų pirkinių. Vien todėl, kad paprasčiausiai aš kai nefilmavau, tai ir negaliu pasakyti tiksliai, kuriuos nusipirkus anksčiau, kuriuos kada nusipirkau. Tik tai tie, kad šitie pirkti, nes tai yra patys tie didžiausi skaičiai, kur FLK ten 300 su viršum. Mano prieš tai buvo visi ten, net man atrodo 300 nesiekė numerės. Tai žinau dėl to, kad pernai pirkau, nes skaičiai didelė ant koduko. Kadangi ta firma keitė savo pavadinimą ir jie dabar Wonderland Crafts, tai kai aš trumpinu tą pavadinimą, gaunasi kaip VC. Tai gan juokingai atrodo ir galvoju, iš tikrųjų net pasižiūrėjau, kurią čia dieną aš jau šitą rinkinį buvau išėmus anksčiau ir taip net pasižiūrėjau, kurią čia dieną, kad kaip jie kitoj pusėj trumpina, nes iš tikrųjų anksčiau kaip valšebna strana buvo, tai buvo rusiška V ir nu, valšebna strana, nu, tai irgi VC, nu, kaip bet ten S iš tikrųjų jie vadina, nu, tai netrodė tai baisi, nes, nu,
mūsiškom raidėm tai būtų BC. Na, o čia dabar jau WC, nu, kaip angliškai būtų, kaip jau ir tualetas. Bet jie trumpinimą daro vat štai tokį. Tai galbūt tik tai Wonderland turiu omeny, nes nuo Valšebna estrana, Wonderland, na, kaip ir esmė tokia, bet Wonderland Crafts, nu, tai toks trumpinimas, nu, žodžiu, čia tokia, toks linksmas iš tikrųjų nukrypimas, bet, nu, jo, galvoju, kaip jie iš tikrųjų pavadins ir ką jie dės ant, nes jie buvo jau pradėję čia spausdinti tą BC, sakykim, pavadinimo ten tą trumpinį ir čia buvo uždėję, bet buvo tik tai W raidė, W ir žodžiu, nebuvo to VC, bet tiek atėjau iš tikrųjų žiūrėti net, nes rašinėjomės draugiam, kad VC, VC, o kaip patys jie trumpina. Tai iš tikrųjų fainas toks pakeitimas šituose valšybinės strana rinkiniuose, kad tai yra Wonderland Crafts ir kad jie išleido tikrai nemažai va tokių visokių rogių, ten yra dar kitokios rogės plokščios, nesusidėdamos, bet aš įsigijau vienas ir turbūt, kad tai mano būtų paskutiniai įsigyti rinkiniai iš tos firmos, kadangi palauksiu, kol ten baigsis visa ta situacija tokia, nes iš tikrųjų nenoriu, kad mano siuntiniai būtų pirmyn atgal siuntinėjami. Netgi prieš tą vadinamą į karą buvo irgi problema iš jų pačių užsisakyti. Tai jeigu atsigausta Millefleur parduotuvė, tai aš tada užsisakysiu iš Millefleur rinkinius. Jeigu neatsigaus, tai turbūt, kad neužsakinėsiu aš iš pačių valšybinę straną arba iš mano palėpės, nes realiai, kadangi dar siuntimą reikia mokėti man į Airiją, tai man gaunasi netgi žymiai pigiau su visais mokesčiais, su viskuo pirkti iš valšybinę straną. Bet vien dėl to, kad iš to esu 3 ar 4 užsakymus darius iš pačios valšybinės stranos, tai, nu, labą dieną ten. Vienas siuntinys atėjo lygiai po metų, jau ten man ir pinigus gražino ir visa kita, ten grinai po metų atėjo siuntinys. Nežinau, kuris klaidžiojo, kas ten buvo, bet, žodžiu, man jisai ten netėjo ilgą laiką ir paskui aš kažkaip galvoju, man tik tai bereikalingi nervai ten su jais. Ir pats pirmas užsakymas buvo, tai jie man išsiuntė irgi ten siuntimo kainos ten reikėjo laukti, paskui reikėjo laukti kažkokį instaliuoti apsą kažkokį kaip apmokėti. Žodžiu, per daug reikalų ten su jais ir žodžiu, užsakinėsiu tik tai iš Millefleur išsakinėsiu ir daugiau ne, iš niekur kitur, tai vat ir laukiu, kada Millefleur atsidarys. Labai tikėjausi, kad jie atsidarys sausio mėnesį jau, nes visos tos parduotuvės kaip ir dirba, kaip ir valšybinė strana pati pradėjo dirbti ir visa kita. Tai ar ten principo reikalas jiems, ar kas ten, aš nežinau, bet žodžiu, Millefleur dar kol kas uždaryta, nors jie ten buvo parašę, kad nedirbs viso karo metu. Tai, aš žinau, visos kitos parduotuvės dirba, ypač tos, kurios buvo ir miestai subombarduoti ten ir panašiai, vat, prašau, veikia, Fruzelok taipogi veikia ir laukiu, kada tas Millefleur atsidarys. Žodžiu, toliau, ką norėjau kalbėti apie šituos. Šitas yra truputėlį didesnis, mano ranka gan didelė iš tikrųjų. Tai gan didesnės rogės nei iš Fruzelok. Jų yra kelių spalvų. Galvau užsisakyti raudoną su auksu. Kažką dar aš norėjau užsisakyti, bet nieko neužsakinėjau. Dar vienas rinkinys per atsateis iš mano palėpės. Ir taipogi ateis rėmelį Milhilui suvinėti. Tai galvoju, galbūt ir plastikui man tik siuvinėt, kadangi aš turiu tokį stovą, kur galėčiau tą rėmelį tiesiog įdėti į stovą ir siuvinėti 2 rankom. Tai aš pabandysiu
pirmiausiai pabandysiu, ar tai įmanoma su plastiku ar ne. Jeigu tas rėmelis neįmanoma, tai laikysiu rankos siuvinės, bet aš turiu kitokius variantus, kaip siuvinėti tuos rinkinius iš Dimensions ir MP Studio, kur ant plastiko siuvinėjasi. Tai kitoks būdas pas mane yra ir bandysiu naudotis juo. Bet pabandysiu ir tuos rėmelius. Taip pat užsakiau, nežinau, kada jis jūs, nes mano palėpė pradėjo orą išparduoti irgi. Kiek aš supratau, tai jie šiandien ryto, gal po ryt, gaus siuntą iš Ukrainos ir ten tie visi medinukai. Bet apmokėt galima jau dabar ir toks jausmas, kad sandėlį jau rašo irgi, kad yra, nors iš tikrųjų dar nieko nėra. Tai va, aš nelabai mėgstu parduotuvių, kai yra pardavinėjimas oras, kai turi be jokių įrašų, kiek ten laiko reikės laukti, tiesiog parduodama, ko neturi. Bet tai kiek anksčiau būdavo viskas super, bet daugiau informacijos norėtųsi, kad būtų viršų informacija, pavyzdžiui, kiek yra sandėlyje, arba kaip kasa cenina, kaip perku, ar kasa čenina, kaip jie ten sako, kaip perku, tai irgi rašo raudonom raidėm laukti 21 dieną ir panašiai. Vėdo iš kasa čenina, aš taipogi esu užsakius medžiagą, esu užsakius Navy Aida, tamsi mėlyna, kur persiūnėsi tas dvi koinės Dimensions. But. Tai vat, ir toliau kalbu apie šitą. Aš jis nukrypstu. Nusipirkau vat štai tokius klijus. Aš nežinau, ar tokių klijų yra Lietuvoj, tačiau vat, galit pasižiūrėti, jie yra permatomi vandeniui atsparus. Craft work perfect for home, school and office. Tipo idealus namuose, mokyklose ir ofisuose. Silikoniniai klijai. Idealus popieriui, metalui, stiklui, keramikai, medžiui ir plastikui. Žodžiu, kaip super klijai, bet jie nėra labai skysti ir nėra labai tiršti. Vat. Matot, kaip. Žodžiu, patys geriausi klijai šiuo metu, kuriuos esu mačiusi. Ir aš jums parodysiu, kaip aš suklyjavau. O čia. Čia labai daug klijų išbėgo man. Ir, na, kadangi medis ir neapdirtas, nenulakuotas niekom, tai truputėlį matosi. Bet aš nuvaliau tiesiog paprasčiausiai ir nesimato. Čia gal daugiau matosi šitos kojelės, kad buvo sušlapę, bet realiai net nepasakys, nes toks jausmas, kad čia tiesiog toks vat medis. Ir čia buvo tikrai, nes aš tepiau absoliučiai visur, tepiau ir patį vat šitą dalį tepiau čia po tuom, ir tas kojeles tepiau, ir tepiau vidui čia, nes čia iš dviejų dalių ir susiūta. Tai tepiau ir čia buvo prabėgę irgi, tai teko truputėlį tiesiog servetėlę nuvaliau. Ir vat, ir niekur nesimato nei klijų, nieko. Ir laiko labai tvirtai, vat, neišlupsiu niekaip, viskas. Tai idealiai man labai patiko ir ant plastiko, ant siūlų, taipogi bandysiu aš juos. Tai aš netgi čia esu vat suklyjavus ant medžio, matosi, siūla užpylus klyjais. Ir jie permatomi, jie nėra nei geltoni, nei kokie. Permatomi klyjai, laiko siūla idealiai ten, kadangi niekas į šitą pusę nežiūrė, tai tik tai šitą. Tai vat aš taip galėjau palikti paprasčiausiai. Tiesiog nieko kito nedariau. Vat. Nors iš tikrųjų ten galėjau čia padaryt tokį alemas gelį, ten perverti kitą pusę, ten taip toliau nukirpti, ten įpilti daugiau klijų į vidų ir palikti tokį, bet aš tiesiog palikau taip, koks skirtumas. Nematau jokio skirtumo. Vat. Na, ir atrodo štai taip. Tai vat, turbūt, kad šiandien viskas ir bandysim filmuoti truputėlį kitus video kitaip, nes reikės darbus man užsukti. Kaip kojinę, pavyzdžiui, užsukti reikės
Subiesint, tai aš turėsiu nufilmuoti vidury mėnesio dar vieną video turbūt. Tai turbūt aš jį ir įkelsiu iš karto į YouTube, kad nereikėtų man ten sujunginėti ir ieškoti video kažkur tarptų. Tai padaugėjo pas mane prisirašiusiųjų, labai džiaugiuosi. Yra prisirašiusiųjų ir rusaičių ir visą kitą ten. Tikrai nemažai, beveik 60 naujų žmonių, kurie prisirašė. Tai tikiuosi, kad jums patiks video ir lauksit kitų. Tai man tikrai spyris į sėdimoje, kad aš daugiau filmuočiau. Ir daugiau labai visko nežadėsiu iš tikrųjų, nes aš šiuo metu atostogauju, o toliau aš grįšiu dirbti turbūt, kad pilnu etatu. Tai irgi kitokia situacija. Tai aš kai dirbu daugiau, aš daugiau siuvinėjau, kažkodėl nežinau, kai mažiau dirbu, mažiau ir siuvinėjau. Tai tikėkime, kad daugiau darbo atsiras ir daugiau siuvinėsiu irgi. Tai vat su filmavimu yra kitokia situacija, kadangi kai visi namuose, aš, na, katinas namuose čia su savo skambaliuku visur lakstė ir krapštė duris, bandė įeiti ir visa kita irgi triukšmauja, vaikas viršuje irgi dabar triukšmauja. Tai sunkokas reikalas man yra filmuot, tai bandysiu nutaikyti tuos momentus, kai nedirbsiu dienos metu ir tada filmuot. Tai vat, tai nors iš tikrųjų norisi labiau pasivinėti tuo metu, kai nieko nėra, bet ką padarysi, bandysim ir pafilmuot. Tai vat, tikiuosi, kad jums patiko, paspauskit like, komentuokit, jeigu aš užmiršiu įdėti nuorodą ten tų lipdukų tos parduotuvės. Tai būtinai man parašykit irgi komentarą, aš ten paskui dėsiu, nes aš tiksliai nežinau, kada tas video pasipaustino, nes, na, paleidau ir jisai savo paustinasi ten. Tai, vat, ir nepamirškit prisirašyti, paspausti varpelį ir laikų nepamirškim paspausti, žiūrėkit lietuvaičių video ir suvinėkit lygių kryžiukų ir susitiksim kitą kartą. Ate, ate.